Lietuvoje oficialus nedarbo lygis sparčiai augo ir bedarbių skaičius išaugo maždaug 100 tūkstančių asmenų. Visgi sodros komunikacijos skyriaus vedėjas Saulius Jarmalis atskleidė, jog šį rodiklį nulėmė ne tik įvestas visuotinis karantinas. Sodros duomenimis dirbančiųjų skaičius Lietuvoje per karantiną visą, na, per praėjusius metus sumažėjo maždaug šiek tiek daugiau negu 20 tūkstančių, o tai reiškia, kad didelė dalis naujų registruotų bedarbių nėra tiesiogiai galbūt taip nukentėję nuo paties karantino. Dauguma registruotų bedarbių per pastaruosius daugiau nei 2 metus laiko nedirbo oficialiai Lietuvoje, teigia Saulius Jarmalis. Galbūt jie tiesiog galėjo būti, jie grįžę iš emigracijos, galėjo tiesiog yra žmonių, kurie nedirba apskritai. Ir arba dirba ne, galbūt neteisėtai, bet tai matome, kad jie tapo registruotais bedarbiais ir galbūt tai yra geras dalykas, kad na, dabar mes matome tikrą tą, sakykime, nedarbo, net ne tai, kad nedarbo, neužimtumo lygį ir tai yra tam tikras potencialas, kiekgi tų neužimtų žmonių yra Lietuvoje ir kiek tada ta darbo rinka gali augti ateityje. Pasak sodros komunikacijos skyriaus vedėjo, nedarbo išmokų gavėjų skaičius praėjusiais metais išaugo 1,5 karto. Jeigu 2019 metais kiekvieną mėnesį nedarbo išmokas vidutiniškai gaudavo 60 tūkstančių gyventojų, tai pernai jau antroje metų pusėje tokių gyventojų gaunančių nedarbo išmokas kiekvieną mėnesį buvo apie 90 tūkstančių. Kita vertus maždaug didelė dalis, šiek tiek mažesnė nei pusė gyventojų apskritai negauna nedarbo išmokos ir pagrindinė priežastis, kodėl jie tos išmokos negauna, yra tai, kad jie neįgyjo reikiamo nedarbo socialinio draudimo stažo. Tas stažas yra, kad žmogus per 30 mėnesių, na, per 2,5 metų pastarųjų turi būti dirbęs bent 12 mėnesių. Saulius Jarmalis tikino, jog nedarbo išmokos gyventojams yra mokamos iki 9 mėnesių. Na, vidutiniškai jį mokama 5 mėnesius, nes per tą laiką žmogus susiranda darbą. Ir vidutinė ta nedarbo išmokos dydis vidutinis yra apie 350 eurų, jau į rankas. Ir sistema veikia taip, kad pirmus 3 mėnesius žmogus gauna šiek tiek didesnės nedarbo išmokas ir kas 3 mėnesius tos išmokos šiek tiek sumažėja, tai skatina na, žmogų ieškoti darbo. Nedarbo išmokų socialinis draudimas yra skirtas apdrausti žmogų nuo pajamų netekimo atsitikus draudiminiam įvykiui. Maksimali šios išmokų suma gali siekti daugiau nei 800 eurų, tikina Saulius Jarmalis. Šiuo atveju tas draudiminis įvykis, nuo kurio žmogus apsidraudžia, kai mokamos nedarbo socialinio draudimo įmokos yra būtent darbo netekimas. Tai jeigu žmogus dirba, moka socialinio draudimo įmokas, tam, kaip minėjau, tam reikalingas tam tikras stažas, tai reikia būti mokėjus įmokos bent 12 mėnesių per pastaruosius 30 mėnesių. Ir jeigu žmogus netenka darbo, tampa bedarbiu, jis gali kreiptis į užimtumo tarnybą, tapti registruotų bedarbiu ir atitinkamai, jeigu jis atitinka sąlygas, tai yra įgyja stažą, ir jam nutiko draudiminis įvykis, jis gauna išmokos. Tai tos išmokos kompensuoja, na, ne visas be abejo, bet dalį gyventojo prarastų pajamų dėl to, kad jisai neteko darbo. Saulius Jarmalis atskleidė, jog praėjusiais metais buvo įvestas vienas svarbus pakitimas susijęs su nedarbo išmoka. Iki karantino, jeigu žmogus išeidavo iš darbo ir gaudavo išeitinę kompensaciją, tai išmoka tą laikotarpį, už kurį skirta išeitinė kompensacija, nebuvo mokama. Na, jeigu žmogus išeina ir, tarkime, gauna 1 mėnesio arba 2 mėnesių išeitinė kompensacija, tai nedarbo išmoka, net jeigu žmogus registruojasi užimtumo tarnybai, pradedama mokėti tuomet, kai tie 2 mėnesiai praeina. Tai ta tvarka buvo pakeista ir dabar nedarbo išmoka žmogus gauna iš esmės neatsižvelgiama mokant išmoką į tai, ar žmogus gavo išeitinę kompensaciją ar ne. Nedarbo išmoka gaunančiam asmeniui susiradus darbą apie pasikeitusią situaciją informuoti sodros nereikia, teigia Saulius Jarmalis. Kai žmogus susiranda darbą, darbdavys sodrai iš karto iš esmės turi per vieną dieną pranešti apie įdarbintą asmenį, atitinkamai sodra iš karto gauna duomenis ir baigia išmokos mokėjimą.
Indrė Grigalevičiūtė, Marius Šugunevičius, Dzūkijos televizija.